Visi sugrįžę į 14 Minecraft Pocket Edition išlikimo epizodą, kur mes esame Strongholde. Kaip matau, radau šitą Strongholdą, tai jo. Dar vienas dalykas, kurį įvyko, tai kad pasidariau šiek tiek deimantinių daiktų, kaip matot, kelnes pasidariau, bei dar vieną šitą svordą, nes maniau, kad neužteks man dar ir bei taip pat dar pikeksą pasidariau, nes žinokit, buvau šiek tiek pamaininti ir radau gal kokius... Nežinau tiksliai kiek, bet žinau, kad turėjau šis 20 galbūt deimantų, dabar liko tik tai 8, tai jo. Kaip matot, kad radau šitą mastelį, žinokit, gan nesunkiai, iš pirmo jau vieną pusę, nes buvau įstikinęs, kad reikia eiti būtent į tą pusę, bet paskui taip į kitą pusę nuėjau ir radau iš karto, žinokit, tada taip susifeilinau biškį, tai jo. Ir galime čia greit nuveiti. Manau, kad išrinksiu aš visus šitos blokus, daugumą blokų, nes, vis tiek jie gan tokie reti, tai jo, galbūt, bet manyčiau, tai darysiu už epizodo šiandien, o ant epizodo pasistengsiu paieškoti įvairių čestų, pažiūrim dar vieną dalyką, okei, pažiūrėjau, kada pradėjau filmuoti, tai jo, ir čia čestų, žinau, galbūt nebus labai daug, bet jo, mes randam biblioteką ir aš girdžiu, kad čia kažkas šaudo kažką, tai gerai, mes... Šiaip galėčiau išrinkti šitas knygas, nes manau tikrai gan neblogas dalykas yra jos. Galėsim pasidaryti savo tikrai labai neblogų daiktų. Aišku, knygų lentynas, nes ką daugiau šių pasidarysi, nieko, tai jo. Bet jo. Taip, čia čestas, žinau, turėtų būti. Jo, ir aš svarbiausia jo net nematau. Tik viskas. Nieko nėra, čia tik tiek. Pažiūrėt, galbūt antram aukšte kažkas bus. Žinau, ten irgi šiaip turėtų būti čestas, bet nežinau, kas ten būna, tai... Toliau, pažiūrėt, kas čia yra gero. Čia mes turime zombį bei biblioteką. Čia ta pati, kažin, kur aš buvau, ar... ne, čia ne biblioteka, čia kitas aukštas, man atrodo, čia irgi čestas būna. Jei aš neklystu, tai jo. Ir einame viršų, užlipam... Ne, aš klydau, čia nebūna često, čia... Torčas, kurį ne aš padėjau, čia buvo ir jo. Galima eiti toliau. Žinokit, man kažkaip įdomu vaikščioti po šitos Strongholdus. O, turim čestą pirmą. Ne pirmą, neskaitant tos bibliotekos, aš turiu omeny tai. Tai galim šitos kenkėjus visus nukenksminti iš karto. Tai jo, galim šitą visą nuimti, nes... O, man svordas lūžta ir mane šiek tiek kapoja. O, morką, bulvę gavom. Ir jo. Gerai, pažiūrėt, kas česte ir... Bet taip kaip lagina čia tam Strongholde, aš net nežinau kodėl, nes, tikriausiai toks dalykas neįprastas. Ir kas tam česte... Gan... Aukšte yra kažkas, jo, yra čestas, bet tikėkime, kad jame bus kažkas daugiau nei tam pirmajame aukšte, kur buvo 3 popieriaus, čia mes turime... irgi nieko įspūdinga, tik tai 10 popieriaus bei 1 knygą, tai šitas knygas, manau, išrinksiu visas, nes, nežinau, nors gal ir ne visas, nes jų labai daug užims, nebent man reikės čia pasidaryti tokį dalyką, kaip, nežinau, galbūt susidėti čestus, tada namo pareiti ir vėl čia grįžti ir pasimti viską, nežinau, nes nemanau, kad čia aš sutilpsiu, nes čia vien knygų aš dabar jau, manau, prisirinkau porą steko, pažiūrint, kiek knygų turiu, aš jau... Jo, beveik 2 stekus, taigi matot, žiauriai greit čia renkasi, tai nežinau, galbūt palikim, čia paskui užrinksiu iš epizodą, manau, nesupratau, kad man reikės tikrai, neužteks vieną kartą čia ateiti, manau, reikės porą čia kartų ateiti, tiesiog susidėsiu viską į čestus, paskui pareisiu namo, įsimesiu visus itemus ir vėl ateisiu, tai jo, galima eiti toliau, ieškoti, pažiūrėti, ko čia yra gero šitam dar Strongholde čestuose, manau, kad nebūtų nieko labai ypatingo, gal irono, goldo ar dar kažko. Tai jo, ir mes dar neturim pirmojo često, čia beje aš padėjau čestus, Ir žiauris lagas ir mane čia biški, manau, aptalžys dabar. Kas per lagas, aš neįsivaizduoju, kodėl man taip lagina. Gerai, panašu nieko nebuvo labai blogo čia, nes... Bet grinai taip daužiau orą galima sakyti, nieko praktiškai nedaužiau, man atrodo, kad aš nieko net nepadariau nei tam skeletonui, nei creeperiui, tas creeperis sprogo ir tiesiog skeletonas mirė nuo to, tai jo. Ir mano diamond swordas galėtų sulūš, nes aš vis dar bijau, kad jis man sulūš labai tokių momentų reikiamų, tai galbūt iš karto pasikeičiam, tai jo.
Čia dar vienas panašu kambarys ir čia nieko, ar yra kažkas. Kažkoks irgi praėjimas, bet pažiūrime, ar jame kažkas yra, čia tie laiptai tikriausiai, tai galime praeit pro šitos laiptus greit. Ne, čia nieko nėra. O. Pažiūrim, kas čia nieko. O, čia nieko nėra, kodėl aš čia kažkas neįsivaizduoju. Bet žinau, kad mes turėtume šiaip būti po keivų, nes, kažkur čia keivas, žinokit, turėtų būti po mus, tai po mumis, nes visada būna po tokiais strongholdais keivas, tai jo, nes, yra tokia galimybė rasti ten keiviną, vaikštant po keivus šitą strongholdą, tai jo. Mes dabar galime dar pažiūrėti, kur čia čestai, aš noriu čestų rasti, nors ten, aišku, nieko gero nebus, kaip įsigandau. Ir jo, bet vis tiek kažkaip norisi pažiūrėti, ko čia būna galbūt, nes nesu dar tokia buvęs šituos strongholde niekada savo gyvenime, kiek žaidžiu Minecraftą. Čia mes turime chestplate ir turime 12 inksekų. Neblogai galim šitą crafting table išmesti ir pasimti. Inksekai gan neblogai, nes galima padaryti juodą spalvą, tai jo. O čia toliau, kas toliau. Čia dirtas, čia nieko. Iron bars, aišku, irgi išrinks, tikrai nepaliksiu, nes, būtų kvaila palikti tokį gerą dalyką, kuris tikrai tikrai kainuoja daug armoro, ne armoro, o iron, tai jo. Čia nieko, toliau, čia. Ir jo, galim eiti toliau ieškot. Čia nieko. Čia kas, ne, čia irgi nieko. Bet kai man lagina, kai eini į naujas vietas taip grinai. Čia koks dar vienas naujas kambarys, bet galėtų sakant, šiek tiek galbūt daugiau čestų būt. Jo, nes, būtų vis tiek visai faina, kad būtų šiek tiek daugiau. Aišku, ne tai, kad eini ant kiekvieno kampo ten čestas ir ten kokių 20 deimantų, nes, būtų paprasčiausiai nebeįdomu žaisti, nes, jeigu tas deimantas jau pasidarytų, toks visiškai neretas dalykas, toks kaip dirtas vos, kad nepraktiškai, tai jo. Panašu, kad šitam aukštyn nieko nėra, kylam atgal į aukštyn, tai jo. Ir jo, čia mes turime kažkokį tai, nežinau ką, šūdą kažkokį tai. Čia nieko, panašu, kad čia dar vienas kažkokios durės ir aš matau, galbūt kur jau buvau. Čia, nežinau, čia man tai atrodo kaip kažkokie kalėjimai, nežinau, ar čia taip ir vadinasi kaip kalėjimai, bet jo, tai nežinau. Čia, kas čia nieko irgi, kažkaip galbūt šiek tiek ir nuobodu, kad čia vaikščiot, bet man atrodo gan ir įdomu tuo pačiu, nes vis tiek kažkoks gan naujas dalykas, nors, dar vienas dalykas, kurio nepasakiau, kad dabar žaidžiu, kai matot, jau jokios alpha build versijos, aš žaidžiu jau net ant 0.10.2 versijos, tai jau kažkaip pavėlau net įsirašyta štai naujai taip išėjusią versiją, bet aišku, svarbiausia, kad įsirašiau ir galime dabar ant jo žaisti normaliai, tai jo. Nes kažkaip, aišku, dabar nei ekranas nebeužimtas taip, kaip buvo. Aš jau esu buvęs čia, gan klaidinama, manyčiau, tikrai žiauriai klaidinama tokia vieta, tai jo, nes kaip ir tos šachtos, net nežinai, kur eini, kur esi buvęs, kur nesi, nes viskas žiauriai panašu. Ir jo, kas čia gero. Čia mes turime panašų laiptus į apačią, nežinau, galim ir nuveiti čia. Čia dar vieni laiptai. Čia lavos, aišku, gali būti, tai reikia labai atsargiai lipti, nes, ypač su tokiais lagais, tai, nelabai saugu yra taip vaikščiot belė kaip. Atsiprašau, dabar man čia kažkoks pranešimas ir jo, čia mes turime dar vieną biblioteką, ar čia ta pati? Ne, mes turime, panašu, kad, pažiūrime, ar čia. Jo, mes turime antrą biblioteką, tai, knygomis šyksim, net taip galima pasakyti iš tikrųjų, nes, kaip panašu, kad mes turėsime jų tikrai gan nemažai čia, galvoju, kad dar vienas čestas, kurį bus jau praleidęs. Ir, vau, čia tipo nėra antrą aukštą?
Nežinau, galbūt, kad antra biblioteka, dėl to nėra antra aukšta, nu nežinau, net nesvarbu. Čia matau taip ar taip, kad knygų bus labai daug, tai čia turime dar vieną čestą, kuris turime obuolį, turime 2 duonos, net nieko neimsiu, nes šūdas kažkoks tai. Ir galime eiti toliau. Čia. Nu, dar pagalvoju, kad galėjau paimti, nes paskui galvosiu, kad aš ten nesu buvęs. Nu, tiesiog dėl klaidinamų tokių, žinai, dalykų, nes ir taip čia klaidinama, ir dar taip, čia, wow, čia dirto blokas taip. Čia panašu bus jau tikrai, nebus trečios bibliotekos, nes, ne, mes čia tą pačią panašu busim nuveję, kur ką tik buvom. Jo, man atrodo, tai jo. Nors, ką šitas daro, čiagi kabostaunas. Kažkaip keista man čia būtų. Čia dirto blokas visiškai vidury kambario. Keista čia. Ir jo, pažiūrim, kas čia. Manyčiau, kad dar aš čia viską žiauriai daug užtruksiu kasdamas, tai jo. Nes manyčiau, tiek aš kasiu, kad tikriausiai čia nebeliks nei vieno tokio visokio bloko. Stonebricks, aišku, irgi yra gan neblogai čia gauti, nes, vis tiek gan greit gaunama. Ir jo. Kas čia vėl tas pats. Nes kažkaip aš vien ten pat grįžtų, nes 10 kelių tokiai vieną viskas veda, nes, žinau. Užnys atėjęs sakant tai kažkaip labai. Čia mes vėl apėjom kažkokį ratą ir dabar aš nežinau, pra kur mes iš čia turėtume. Va, galbūt čia tas čestas, kur buvo tas obuolys jo. Šiek tiek maisto čia. Mes atėjom iš čia, galbūt einam atgal štai čia. Bet dabar mes laiptais galim užlipti eiti į kitus aukštus, nes matau, kad čia daugiau nieko kaip ir nebebus gero, tai jo. Ir galim greit nubėgti. Torčių galim dar pasidaryti. Šiek tiek. Čia stiks iškrito. Galvoju, kad aš nepasiėmiau anglies, nors iš anglies atsiminiau, kad daug buvau pasiėmęs, tai jo. Gerai, pasidarom ir varom toliau ieškoti. Na, galbūt tikėkime labai neblogų dalykų, bet tą centrą aš pati buvau radęs, bet dabar aš matau, kad aš jo neberandu, nes... Žinot, kur yra tas pats pagrindinis tas portalas, tai jo. Tai reiškia, kad šitas tikrai yra gan nemažai didelis, čia dar vienas toks kalėjimas. Čia grevelis, čia torčiai matau kažkaip pasibūginę, kažkaip keistai šviečia. Ir jo, nežinau, ar man dar čia labai ilgai vaikščioti, nes matau galbūt, kad aš čia labai daug nerasiu, bet nežinau tiesą tiksliai kiek filmuoju, nes matys, kad bus šiek apkarpytas labai toks epizodas, tai jo, nežinau, ar man dabar baigti ar ne, tai nežinau, manyčiau, galbūt ir baigsiu dabar, galbūt aš šiek tiek pavaikščiu, bet jo, baigiu ir ką, ačiū, kad žiūrėjot ir like, subscribe irgi.